Tele2 padeda verslui uždirbti daugiau ir išleisti mažiau. Užsiregistruokite konsultacijai internete ir sužinokite, kokių naujienų paruošėme jūsų verslui. Rinkitės, aplankykite ir palaikykite smulkųjį verslą savo mieste. Pradėkite apsilankydami www.planas.a.lt. Iniciatyva Planas A pristato Šiaulių bankas. Labą dieną, esame Pinigų kartos akademija, o šiandienos dėmesio centre revoliucija. Ketvirtoji pramonės revoliucija. Pirmąją impulsą davė atrasta garo mašina, antrąją atnešė elektros atradimas, o trečioji atšoliavo su kompiuteriais. Dabar esame ketvirtosios pramonės revoliucijos sukūriuose ir jį pasižymi technologijų sintezę, jų fizinę, skaitmeninę ir biologinę sąveiką. Kaip šis naujas etapas keičia ir ateityje keis darbo rinką? Ko galime iš šios revoliucijos tikėtis rytoj ar po dešimtmečio? Ką tai reiškia mums šios darbo rinkos dalyviams? Apie tai mes šiandien pakalbėsime su Kauno technologijos universiteto ekonomikos ir verslo fakulteto prodekanu, skaitmenizavimo mokslo grupės tyrėjų, daktaru Kęstučiu Duoba. Sveiki, Kęstuti. Labą dieną. Ir darbo rinkos ekspertų, kurio keliai pinasi tarp Lietuvos ir Švedijos įmonės Alliance for Recruitment partnerių Andriumi Francu. Sveiki, Andriau. Sveiki. Diskusiją moderuosiu aš, Ainius Lašas, o prieš ją pradedant norėčiau priminti, jog pilną šios laidos versiją galės matyti tik Laisvės TV Patreonai. Kągi, revoliucija indikuoja tam tikrą radikalų virsmą, lūžį. Kęstuti, kaip jis pasireiškia pramonės 4.0 kontekste? Koks tas lūžis? Tai ačiū, Ainiui, už klausimą. Iš tiesų, kaip ir pats minėjai, jau mes kalbame apie ketvirtąją tokią revoliuciją. Nors ko gero mokykloje daugelis mūsų ir net jaunesnės kartos atstovų mokinosi apie pramoninę revoliuciją. Nebuvo kalbama apie antrąją, trečią, natūralu apie ketvirtąją. Tai čia ir yra, ir dabar mokslininkai dažnai nesutaria vis dėlto, ar tai yra revoliucija, ar tai yra tiesiog pakankamai spartus evoliuciniai pokyčiai. Ir ko gero, pagal tai, kas dabar vyksta, dar apie revoliuciją sunkiau kalbėti, ne? Bet tai tikrai yra technologiniai pokyčiai susiję su automatizavimu, robotizacija, skaitmeninimu, netgi dirbtinio intelekto vienai par kitaip vystymosi yra labai spartus ir va su šitoje veiksmo mes daugiau kalbame apie visų šitų veiklų integraciją į visumą, vieną sistemą. Tai technologijos tai leidžia arba leis pakankamai stipriai ir labai netolimoje ateityje ir su tuo mes susidursime ir susidurime jau kaip žmonės įvairiose srityse. Pirmiausia, mes visi esame valstybės piliečiai ir valstybės masto ir jau dabar masto, kaip reikės keisti mokestinę sistemą, kas ten keisis. Mes kalbame apie darbo vietų pokyčius ir ko gero ateityje bus didesni tie pokyčiai. Ir mes kalbame apie visuomeninį, apie tarpusavio bendravimo dalykus. Šiaip apima žymiai platesnius, ne tik apie pramonę kaip po tokią, arba ne tik apie verslą. Ir tame tarpe įskaitant ir netgi moralinius, etinius aspektus, kurie jau dabar mokslininkai nagrinėja ir jie netolimo ateityje bus labai svarbus. Tai apibendrinant, ar tai yra revoliucija? Aš nepasakyčiau, kad šiandien dienai, bet kad dideli pokyčiai tikrai taip. Andriau, jūs su tuo sutinkat, kad čia dabar vis dėlto mes čia gal tik tai naudojam skambius žodžius, o realiai reiktų kalbėti apie tai, kad tiesiog gyvenimas tęsiasi, jisai šiek tiek keičiasi. Žinot, mūsų tėvai sakydavo, aš tai augau, tai televizoriaus neturėjau, o mes, kai augom, gal maži ten kompiuterių neturėjom, ar dar kažkokio tai roboto neturėjom, o šiais laikais vaikai auga kitoje aplinkoje ir gal tai ir tiesiog va, ta evoliucija. Kaip jūs matote iš savo perspektyvos? Aš manau, kad dabar net sunku įvardinti, dažniausiai pažymi, kuri čia ta pramoninė revoliucija įvyko tada, kada jinai jau įvyko. Ir tas laikotarpis dažniausiai būna susijęs su kažkokiu tai dideliu pokyčiu. Šiuo metu tų pokyčių tikrai yra daug. Tai jeigu mes ją pavadinsim ketvirtąją pramonės revoliuciją, tai matyt, taip ir jinai bus vadinama vėliau.
Bet aš pilnai pritariu Kestučiui dėl to, kad keičiasi ne tik tai technologijos, bet jos įgauna sinergiją su kitais aplinkoje veikiančiais dalyviais ir žmonės su tuo tiesiogiai susiję, tad mes esam paveikti tų pokyčių irgi. Tai čia ne vienas kažkokio, tai vieno dalyko atsiradimas, bet čia daugelio dalykų virsmas ir integracija tarpusavyje. Tai manau, apie tai ir kalbėsim. Puiku, Andriu, ačiū. Kestutė, tai tada pakalbėkim truputėlį, jeigu mes kalbam apie tam tikrą virsmą arba bent jau sparčią evoliuciją, ar jinai jau jaučiama Lietuvoje? Ir jeigu jaučiama, tai kaip mes, kur mes ją čia turėtumėm jausti, ar jaučiam, ir kaip tai pasireiškia Lietuvoje? Taip, labai, taip mes kalbam apie Lietuvą, ne, o Lietuva, kaip puikiai suprantame, yra Europos Sąjungos ir viso pasaulio dalis, tai iš tiesų ir šiaip pirmiausia apie šitos dalykus buvo pradėta kalbėti Vokietijoje, ne, tai pats terminas atsirado 2009 metais Vokietijoje, iš principo tai yra daugiau rinkodarinis dalykas, nes tai Vokietijos atsakas į pasaulinius veiksmus, daugiausia kalbančius apie Azijos, Kinijos veiksmus ir spartų ten vystymas ir jie ieško, o kuo šitas regionas, pirmiausia Vokietija, bet ir visa Europos Sąjunga įsiskiria. Tai grįžtam, o kodėl aš apie šitą kalbu, nes Lietuva yra labai stipri, arba mūsų pramonė, ypatingai pramonė, ne, paslaugų sektorius be abejo ne taip, bet pramonės sektorius labai stipriai integruotas su Vokietija, ne, ir Vokietijos įmonėmis, jie per veiklos įvairias grandinės. Todėl tai, kas vyksta kitur, natūraliai persiduria ir pas mus. Ir tas, jeigu mes nesikeisime, ir tos įmonės, kurios nesikeičia, natūralu, kad gali turėti konkurencinių didelių iššūkių netolimo ateityje. Dėl šitos priežasties nemažai įmonių, ir ypatingai, jeigu mes kalbam apie tos ypatingai stambiuosius investuotojus su rimtais prekės ženklais, kaip, pavyzdžiui, Continentalis, Thermo Fisher ar panašiai, kurie atėjo į Lietuvą netolimoje praeityje, jie labai stipriai integruoja ir naudoja skaitmeninės technologijas, tos pačius gamyboje robotizuoja, bet tame tarpe mes matome ir lietuviškose, tose senai veikiančiose įmonėse. Netgi paimkime tokį baldų pramonę, kuri lyg ir tradicinė pramonė šaka Lietuvoje, ir baldų pramonės klasteris atrodytų pasižymintis tradicijomis, bet labai stipriai yra skaitmenizuotas net ir ten. Bet gal ir čia, pavyzdžiui, kokia nors ten IKEA, pavyzdžiui, juk atėjus ir tarsi, na, užduoda kažkokį tai toną. Ar vis dėlto čia mes ir patys sugebam atkoduoti tos revoliucijos ženklus ir adaptuotis? Aš gal labiau matyčiau pačių veiksmus. Aišku, kiekvienas atvejis yra individualus, bet tai yra daugiau susijęs su konkurenciniais dalykais. Jeigu tavo nes tu kaip rinkos dalyvis veiki ekosistemoje, tu negali labai stipriai šokti, ir mes turime pavyzdžių, kai buvo labai novatoriški sprendimai, kurie Lietuvoje nebuvo įgyvendinti, jie yra dėl to, kad jie truputį pralenkė laiką, ne truputį, o daug pralenkė. Vadinasi, tu turi veikti egzistuojančią ekosistemą ir šiek tiek būti pralenkęs laiką, kad galėtum sukonkuruoti. Tai vat, įkalbant tos IKEA atveju arba baldų pramonės sektoriaus, tai gal ko gero daugiau suveikė mūsų, iš principo, mūsų vadovų, mūsų verslo savininkų požiūris, kad reikia keisis ir reikia daryti truputį geriau, negu darėme pernai arba užpernai. Truputį geriau negu IKEA, ir tada IKEA pas mus ateis ir įkurs ir sakys, žiūrėkit, mums reikia tokių darbuotojų. Andriau, ar tai ir kaip jūs matote iš savo, na, lauko, darbo lauko, ar taip yra poreikis tų darbuotojų yra panašus investuot įmonėse, kurios ateina iš užsienio, tarkim iš tos pačios Vokietijos ar Švedijos, iš Skandinavijos šalių ir iš vietinės rinkos žaidėjų, tai yra mūsų įmonių, lietuviškų įmonių, ar tas poreikis darbuotojų yra panašus ir suvokimas, kad, na, vis dėlto mums reikia kažkaip tai būti toje fronto linijoje ir ar mes gebame.
Mes lietuviai esam sprinteriai tokie, reiškia, dažnai su estais lyginamės, kas greičiau nubėga, tai lietuviai išbėga kartu su estais starto linijoje ir pirmi bėga, atsisuka estai kažkur ten toli gale ir atbėga prie finišo, o estai jau ten stovi. Tai reiškia, kartais tą sprintą bėgant reikia matyti nebėgti zigzagais, mes vis dar bėgam zigzagais ir atbėgam iki to finišo vėliau, o tos šalis, kurios turi ilgesnę patirtį verslo gyvavimo. Mes galim sakyti, mes šiek tiek čia 19 metų, nu gerai 20, sakykim, tas toksai verslas yra Lietuvoje, kuris gali vadinti verslu ne pirk parduok. Mes dar mažai tų ciklų esam išgyvenę, tai vat jau reiškia 9 metų krizė kažko pamokė, jau dabar liktai reiškia praeitais metais kažką darėm kitaip, mažiau žmonių atleidom, daugiau stengiamės juos išlaikyti. Tai tas supratimas, kad vakarietiškas, kad tai yra iš tikrųjų ilgalaikiai santykiai, kad kompanija tikrai išliks ilgai, kad visi sprendimai, kurie ir daromi tam, kad kurtus ir didėtų įmonės pridėtinė vertė, mes vis dar lietuviai labai dažnai esam subrangovai, tai reiškia tos piramidės apačioj. Mes kažkam kažkokį laidą ar ten pinam ar mezgam ar kažkokį, reiškia, bandelę kepam, bet logotipas ten ne mūsų yra. Tai čia mūsų didžiausias iššūkis į ateitį ir skirtumas tarp lietuviško verslo, mes vis bandom išgyventi, kai tuo tarpu tie, kurie kuria tuos produktus patys ir turi tą savo prekinį ženklą, jie gali sakyti, aha, nu šiandien gaminsim ne Lietuvoje, bet Ukrainoje, o gal Makedonijoje, o gal reiškia Serbijoje, o gal ten Albanijoje. Tai Andriu, aš kaip suprantu, mes esame daug labiau pažeidžiami šitų pokyčių potencialiai. Absoliučiai, ir mes save labai nuvertinam. Mes sakom, duok mum darbo, mes tau dirbsim, nu vat, už dyką. Ir kai matai tą pačią prekę, kurią mes parduodam tam gamintojui už 200 eurų, čia jinai lentynui kainuoja 1000. Tai ta prasme, kur tavo pridėtinė vertė, kuri yra, ar tava tu tam 200 eurų lygyje žaidi, ar tu turi tą 800 lašinius, kuriuos tu gali panaudoti ir susitraukinti, reiškia, kažkaip tai išlaikyti organizaciją. Tai vat mums čia yra didžiausias ateities iššūkis, bet kokiu atveju, nes Lietuva nebėra pigių kaštų šalis. Mes esam jau brangi šalis, mes esam brangesni negu ispanai, esam brangesni negu portugalai, esam brangesni negu graikai. Mes esam brangesni nei ispanai? Taip. Mes pagal sukūrimą BVP jau seniai juos pralenkėm. Tik tai čia, aišku, nes ispanai krito dabar, ypač per pastarąsias, reiškia, porą metų. Mes mūsų BVP tiek nekrito. Ir toj vietoj mes juos aplenkėm. Tai reiškia, kad mūsų sukūrimo vertė yra didesnė. Ir kai lyginam pagal darbo jėgos, labai dažnai lyginam pagal darbuotojo kainą. Tai net ir va, tuose pačiuose paslaugų centruose, reiškia, kartais tenais net ir yra pigiau pasamdyti žmogų Barcelonoj negu Vilniui su tam tikrom kompetencijom. Tai mes apie tai nesusimastom, bet sakom, o mes čia per mažai uždirbam. Mes turim galvoti, kaip mes galim kur didesnį pridėtinę vertę, o ne per mažai uždirbti. Kestuti, prašau, matau keli ranką. Nesutiksi turbūt. Ne, aš tikrai sutinku, ką Andrius sakė, ir netgi priešingai, tai visą gal norėčiau ir papildyti, ką Andrius kalbėjo tik. Tai iš tiesų, šitas ne tik Lietuvos atvejais, ne, yra, mes kalbėtume, jeigu šiek tiek platesniam kontekste, ko gero dar yra toks mitas, kad Azijoje, ar ypatingai mes kalbame apie Kiniją, gaminti yra pigiau. Jeigu mes kalbam apie tuos didžiuosius centrus, kaip, pavyzdžiui, Šanchajus ir panašius, nebe, ir jau senai nebe, ir jie šitą irgi suprato, tarp kitko Lietuvoje yra pagaminti pigiau, negu kad Šanchajus regione. Ir ten darbo jėga yra dar brangesnė. Ir jie šitą jau senai suprato, ir tai jie už tai pradėjo investuoti į technologinį pokytį, tai susikūrė strategiją Kinija 2025, jie, reiškia, 25 metais turi pasiekti tą vadinamą ketvirtą pramonės revoliuciją, ne, reiškia, liko jau tik tais keletas metų jiems, ir kad kuo mažiau, va, pačioje gamyboje panaudoti darbo jėgos,
bet daugiau paskirti į aukštesnės pridėtinės vertės kūrimą, tai iškai į vadovavimą, į produktų kūrimą, į paslaugų kūrimą ir taip toliau. Tai jeigu grįžtume mes į Lietuvą, mes irgi turime apie šitus dalykus galvoti. Ir nes mes jau, jeigu daugelis mūsų konkurencijų pranašumo, ką ir Andrius sakė, buvo paremta pigesnė darbo jėga, santykinai pigesnė negu kad kitose Europos šalyse, tai jau nebe. Ir jeigu grįžtant į gamybos sektorių, o kuris mums kaip Lietuva yra labai svarbu šitas sektorius, tai mes esame dar konkurencingi, bet jau nebestiprėję ne Europos kontekste. Bet įdomiausia, tai aš pritariu Andrius, ką minėjo, tai mes daugelio atveju tai yra teikiam gamybos paslaugas, tarsi gamybą pačią, ne, ir iš tikro, tai tik pusę procento Lietuvos inovatyvių įmonių galvoja apie papildomų paslaugų teikimą savo klientams. Paprastai iš tų papildomas paslaugų yra žymiai didesnė pridėtinė ir tai yra kartais didesnė, o negu kad užsiimti gamybą, kuri yra standartizuota, kuri veda tik prie tobulėjimo, bet neveda prie aukštesnės pridėtinės vertės. Kestuti, tada klausimas yra toks. Ko reikia, kad mes pajudėtumėm tą linkmę? Palinkdėtumėm tos didesnės pridėtinės vertės linkme. Aš suprantu, čia yra keliasdešimties milijonų vertės klausimas turbūt, bet prašau, Kestuti. Ja, taip, labai teisingai įvardinote, Andriau, kad Ainiu, atsiprašau, kad tai yra pakankamai sunku atsakyti, gal aš pasiremčiau taip, pirmiausia, ko gero, mes turime galvoti apie mąstymo pokyčius ir visų pirma, mes labiau kalbėtume apie vadovų, aukščiausios grandės, vidurinės grandės vadovų mąstymą į tam tikrus pasikeitimus. Ir tas labai gerai matosi, jeigu, pavyzdžiui, Deloitte organizacija prieš pat COVID-ą, ten 18-19 metais atliko tyrimą, palygino regionus. Bet jie ėmė tris regionus, yra Amerika, bet Amerika tiek Šiaurės ir Pietų Amerika, tai šiek tiek irgi yra diferenciacija. Europa ir Afrika, kaip kita regionai, įmėjo, ne? Tai irgi yra dar vidinė diferenciacija, yra Asia Pacific, tai labai matosi dideli skirtumai per tas pačius ketvirtos pramoninės revoliucijos kontekstus. Tai iš principo Šiaurės Amerikoje, ypatingai Šiaurės Amerikoje, bet net ir Pietų Amerikoje, vadovo pasirengimas keistis yra žymiai didesnis negu Europoje, o kai dar mažiau yra ten, jie važiuojant link azinės pusės. Ir mes naudojame šitos sprendimus. Tarsi jie daugiau naudoja apie du kartus, net apie trečdalis jų galvoja, kad jie gali išnaudoti kaip konkurencinį pranašumą. Tuo tarpu Europoje tik 18% vadovų. Reiškia, jie yra ir juo labiau, Europoje žymiai daugiau yra baimės, kad šitie robotai pakeis darbuotojus ir taip toliau. Vadinasi, jeigu taip apibendrinus, kas matosi iš to tyrimo, kad amerikiečiai žymiai labiau yra pasiruošę šitiem pokyčiams, amerikiečių vadovai, nes tam būtent vadovo buvo vykdoma executive, tai reiškia aukščiausio lygio vadovo apklausa ir matosi, kad jie yra žymiai labiau pasiruošę šitiem pokyčiams, negu kad mūsų regionas. Tai ko gero mes turime kažkaip investuoti į šitos visuomenės, kuri formuoja mūsų ateitį pokyčius. Pokyčius, ar ne? Andriau, ar jūs tai matot irgi darbo rinkoje, ieškant žmonių, pavyzdžiui, ieškant vadovų, ar tas mentalitetas pas mus kažkoks kitoks ir galbūt tie zigzagai, kuriuos jūs minit, kaip mes bėgam tais zigzagais, tai gal čia ir yra tas, kaip susidaro tas zigzagas, ar čia kažkur kiti yra dar momentai? Visų pirma, manau, kad mes užauginom jau naują vadovų kartą. Po nepriklausomybės atkūrimo faktiškai buvo didžiulis lūžis vadovų lygyje, kadangi dalis buvo tų, kurie buvo išmokyti planinės ekonomikos dalykų ir nemokėjo nei kalbų, buvo autoritarai, aiškiai buvo pripratę vadovauti tai, kaip pasako. Ten finansiniai rezultatai nebūtinai sutampa su tuo, kas yra reikalinga padaryti. Tai buvo pokytis ir būtent tie investuotojai, kurie tuo metu atėjo, jie arba atsivežė savo vadovus į Lietuvą, arba samdė labai jaunus lietuvius, kurie kalbėjo angliškai ir dar buvo nesugadinti sistemos, aš taip padinu.
Tai šiai dienai po 20 metų mes galim pasakyti, kad mes turim tų vadovų jau užaugusi, kurie geba prisitaikyti ir geba vadovauti. Ir vėlgi, ne visada susiklosto taip, kad jie turi tas galimybes save pilnai išreikšti, kadangi savininkas ir vadovas kartais yra skirtingi dalykai. Ir dažnai pas mūsų savininkai jau po truputį atsitraukia, ypač tų verslų, kurie ten prasidėjo, nežinau, prieš 20-25 metus, kadangi išeina į pensiją. Ir dabar ateina tas lygis, kai vadovai samdomi perima iš tikrųjų tą atsakomybę už visos įmonės veiklą ir plėtrą. Bet savininkas, jisai jau gerai gyvena, jis nebenori rizikuoti. Jam gerai yra 5%, reiškia, pelno maržos per metus gaminant, nežinau, subranga kažkam tai. Jis neturi tos ambicijos ir jis samdo vadovą, sako, žiūrėk, aš dabar tau duodu laivą, bet gink dievę, tu kur nors man čia neapsuki, kairę pusę ir dešinę. Man jisai eina, va taip kaip va eina, jis taip ir turi, reiškia, plaukti pirminį. Andriau, lietuviai kuklų žmonės. Nu, taip, nėra ambicijos, einam. Didžiausias mūsų iššūkis nėra ambicijos. Mes neturim didelių mastų. Nu, vat, apie Švediją pats paminėjai, kad aš turiu sąsajų, tai vat, švediškas mąstymas, kaip užkariauti pasaulį. Lietuvis, kurią startuolį, sako, žiūrėk, mes turim viską išsibandyti Lietuvoj. Jeigu Lietuvoj mūsų paslauga veikia, tai tada galim bandyti Latvijoje. Jeigu Latvijoje veikia, tada galim Estijoje bandyti. Nu, jeigu jau tada veikia, tai į Lenkiją eisim. Švedas masto, aha, kuri yra didžiausia rinka pasaulyje? Kinija. Varom bandyti Kinijoje. Jeigu Kinijoje pasiteisins, tai reiškia, iš karto mes gaunam milijardą, reiškia, potencialių klientų. Viena kalba, viena rinka ir mes ten, reiškia, vidurinė klasė užauga. Nu, kaip pavyzdys, vat, viena švedų verslininkė, kuri įkūrė aplikaciją neščioms moterims žinoti, kas su tavim vyksta, nes gydytojų prieinamumas ten yra nedidelis. Ir būtent per tą aplikaciją tu gali daug dalykų sužinoti, kaip tau reikia, kokie simptomai, ką reikia daryti ir taip toliau. Tai kur bandyti? Didžiausiam poligonį reikia bandyti. Mes vis dar mastom, reiškia, mūsų skilutės dydžio mąstyseną ir tai neleidžia mums išsiplėsti taip smarkiai, kaip mes galėtume. Aha, tai Kestutė, aš ką girdžiu? Man tai patinka iš tikrųjų, ką girdžiu, nes aš vis dėl to iš tokių, taip tradiciškai sakant, minkštesnių mokslo, ar ne, tai gal mums reikia mokytis kalbas, mokytis daugiau apie pasaulį. Apskritai, aš linko lenkiu, tai yra kokios švietimo sistemos tada mums reikia, Kestutį, ar universitetai atspindi tuos iššūkius, sugeba paruošti žmonės, na, 21 amžiui, pagaliau tai ketvirtai pramonės revoliucijai. Lietuvos, aš turiu omeny, universitetai. Iš tiesų, jeigu matome universitetuose labai gerus pokyčius ir geras tendencijas, tiek kitos šalyje, tiek ir Lietuvos, jie vienas dalykas, tai yra mokslininkai arba tyrėjai, tyria šitos dalykus ir mato, kad tuos ateinančius pokyčius vienai par kitai perdoda ir į studijų procesą, reiškia, tas yra natūraliai vykstantis dalykas. Iš kitos pusės nemaža dalis universitetų jau kalba ir senai kalba ir daro. Mes kalbame apie tarpdisciplininę žinių kūrimą ir perdavimą, reiškia, tai tarpdisciplininė studijos ir tikrai jie va, tas kietojo, ne technologinio, versus socialinio, minkštojo ir humanitarinio žinių integravimas duoda rezultatą, nes pakeičia tavo vienaip ar kitaip prisideda prie tavo mąstymo formavimo, kuris ateity bus žymiai svarbesnis negu konkrečių žinių turėjimas atlikti vieną ar kitą operaciją. Nes operacijos tikrai keisys ir mes net nežinome, kokiu iš tikrųjų reikės ateityje. Bet jeigu tu išmoksi mokytis, išmoksi suprasti skirtingus dalykus, tai tau bus žymiai lengviau. Tame tarpe yra įvairios verslumo programos universitetuose diegamos iš įvairius sričių specialistams ir tai leidžia, duosme, jie truputį kitaip mąstyti, jiem inovatyviau mąstyti, ieškoti galimybių toj pačioje susidariusio situacijoje ir rinkoje. Apie šitą kalbą ne tik bus universitetai, kalba yra ir verslas. Tai, bet man atrodo, kad mes truputėlį perlenkiam su šituo momentu, Kestutį. Aš dar su Kestučiu truputėlį pakankinsiu jį. Žiūrėk, man kas įdomu yra tai, kad, žinot, mes kalbam, vat, kad reikia čia to tarpdiscipliniškumo, keisis ten visokie žinios ir dar reikalai, bet tarkim, ten kokia bus ar chemija, ar kažkas,
ar biologija, tų procesų pamatinis suvokimas yra būtinas bet kokiai inovacijai. Tu negali iš oro dabar sugalvot kažką tai, jeigu tu nesupranti, ten pavyzdžiui, nežinau, sugalvoti naujus saulės elementus, ar ne? Dabar nuskambėjo, vat, kad KTU vardas irgi čia rinkoje buvo žiniasklaidoje, kad buvo Science žurnale ten išleista publikacija apie naujausią išradimą su saulės elementais. Tai dėl to dabar man kažkaip tai miniu, bet man atrodo, kad mes galbūt kartais nešnekam pakankamai, kad vis dėl to tos pamatinės žinios suvokimas yra svarbus ir po to tuo pagrindu tu gali inovuoti. Tai Ainiau, aš norėčiau irgi pritarti šitam dalykui. Tai vienas dalykas, taip reikia turėti tam tikras žinias, kurias tu galėtum toliau vystyti ir galiausia panaudoti. Ne? Bet iš kitos pusės vien tik tais gilus žinojimas tam tikros ryties yra vienaip ar kitaip turėjimas mažesnių gebėjimų panaudoti ir susidurėme su problemomis. Nes, nu, kaip pavyzdys, jau šiek tiek išeinant iš aukštojo mokslo ne, perspektyvos, bet ateinant į patentavimą. Ar žinote, kad 90% patentų reiškia išradimo, ne, to galėtų vienaip ar kitaip prilyginti, 90% jų niekad nėra panaudojami. Nors patentuojant yra vienas iš keturių kriterijų, kurie aiškiai turi įvardinti, kur galėsi panaudoti, reiškia, tu turi pamatyti. Tai vadinasi, jeigu mes labai stipriai susikoncentruosime į žinių kūrimą tik tais, bet ne jų taikymą, tai rezultatas bus ribotas. Ir va tas taikymas, integracija tų skirtingų mokslo sričių, ypatingai mes kalbame technologinių ir socialinių sankirtoje, leidžia mums ir vienas pusės kurti, iš kitos pusės panaudoti. Nes mes visuomenė gyvensime ir gyvename, naudojame, o ne kūrime. Visuomenė galiausiai turi tai, kas yra sukurta universitetuose arba tyrimų institutuose, ne, privačiuose, ne tik, galbūt mokslinių tyrimų institutuose, mes turime kaip visuomenės anksčiau ar vėliau pritaikyti. Ok. Andriau, dabar aš vis dar prie švietimo tos temos. Ar pats matai, kad jeigu mes jau einam, pažiūrėjau, dažną kartą, pažiūrėjau, patys universitetai sako, žiūrėkit, mes jau gaunam kažką iš mokyklos ir vat, na, tie mokiniai, kokie ten ateina, mes jau turim juos, na, su jais ir kažkaip tai dorotis, ar ne? Tai klausimas yra, ar mum čia apskritai reikia kažkaip tai keisti švietimo sistemą nuo mokyklos pradedant, kad, na, užaugtų tie žmonės su kitokia perspektyva, su kitokiais įgūdžiais ir ko konkrečiai vienas kitas elementas, gal pats, Andriau, turi kažką galvoje, kas būtų, kas padėtų mums pajudėti, na, link to, va, ką mes kalbam, ko reikės, dar gal ir daugiau apie tai pakalbėsim. Tai absoliučiai pritariu ir čia vienas toks liūdnas juokelis buvo, kad vienintelis klasėje nebuvęs užsienyje buvo geografijos mokytojas. Tai reiškia, iš tikrųjų viskas prasideda nuo to, iš ko tu gauni tas žinias ir jeigu to žinios yra tik tai teorinės, jeigu tu jų nežinai, kaip jas pritaikyti gyvenime, jeigu tau nesako, su kuo čia bus valgomas, tas, nežinau, daugybos lentelį, ar ten kažkokios tai piramidės, ar dar kažkas, kam tau stogą namo reikės skaičiuoti, kaip, kai statysi namą, kiek tau medžiagų reikės, tam vaikui yra labai sunku suvesti, kur bus tas pritaikoma. Ir jeigu tos praktikos toj teorijoje būtų daugiau mokykloje, jeigu mokytojas būtų su degančiom akim, kaip mes dažnai sakom darbo rinkoje, visi nori, su degančiom akim ir nealkanas, įsimiegojas ir norintis kažką tai padovanot vaikam, perteikti, atiduot viską, ką jis geriausiai, ir aš tikrai nesakau, kad mokytojai dabar to nedaro, bet tiesiog jie kartais rūpinasi visai kitais dalykais, buitiniais ir taip toliau, tai mes čia jokio prestižo neturėsim.
Vėlgi tinklas mokyklų. O čia jau praeitais metais buvo daug juoko, kad kažkokiam tai reiškia Lazdijų rajone mokykla yra 15 mokinių ir 20 aptarnaujančio personalo, reiškia ten ūkvedys, ten kurikas, dar kažkas ir mes jiem norim suteikti aukščiausio lygio išsilavinimą, kai tuo tarpu tos vaikus puikiausiai galėtumėm atvežti į miestą, į Alytų, į geriausią mokyklą, ar nežinau, į Lazdijus ir tenais jiems suteikti gerą išsilavinimą ir išleidžiam didžiulius pinigus ant tos infrastruktūros. Tai vėlgi, mano mintis, investuokim į minkštus dalykus, investuokim į žmonės, į mokytojus, o ne į pastatus, plytas, šildymą. Ir taip skaudu liūdna, jisai gal ten tėvai matys, kad autobusiukai išvažiuoja, bet duokim jam maitinimą mokykloje, duokim jam knygas, priima visą, ko tik tai reikia, kad tas vaikas jaustųsi pilnavertis ir tada jisai gaus tą aukštesnio lygio išsilavinimą. Pakelkim į prestižą mokytojo profesiją, galbūt... sakau, didinam atlyginimą. Paprastas, jeigu staupom pinigus, reiškia, išlaikant kažkokius tai pastatus, kurie nereikalingi, investuokim tos pinigus į mokytojų atlyginimus. Man čia yra svarbiausia. Ir tada į universitetą tai žmonės tie, kurie supranta apie matematiką, fiziką, chemiją, informatiką, be šitų dalykų nieko nebus. Aš taip pat pritariu, kad lietuvių kalba ir anglų kalba natūralūs dalykai svarbus gyvenime, nes pasaulis yra globalus dabar, kaip sakyt, anglų kalba yra plačiausia kalba pasaulyje ir mes čia galim norėti, nenorėti, bet mes ją turim mokėti, bet lietuvių negalim pamiršti. Supratau, na, aš matau, kad čia Andrius jau eina link akademinės, ne, atsisprašau, ne akademinės, bet politinės karjeros, galbūt jau reiktų kalbėti apie kokią nors viceministrą. Ne, visiškai ne, aš einu, jeigu kada nors, tai pririškit mane prie radiatoriaus, su kokiam nors reiškia grandinėm, kad... Andriau, gerai, aš dar tada vis dėl to paklausiu ir po to perėsim dar prie Kestučio irgi pakomentuot. Aš dėl tų dar zigzagų noriu dar vieną vat momentą įsiaiškinti. Visa mūsų biurokratinė sistema, teisinė sistema, teisinis reguliavimas verslo. Kaip mes atrodome vat, europinėme, pavyzdžiui, kontekste, ar pasaulinėme, ar mes čia turime tą pridėtinę verslę? Nes aš kaip suprantu, na, vienas tai yra tie kūrėjai, žmonės, darbuotojai, jų pridėtinė vertė. Kitas yra kontekstas bendras, kuriame yra verslas, kuriame mes adaptuojamės. Na, pavyzdžiui, tas pats fintekas ar ten dar kažkokie dalykai, kur mes padarėm kažkokį proveržį, iš dalies buvo susijęs su proveržiu valdymo srityje, kontekste ar ne. Ar čia verslas atsižvelgia ir kiek žiūri į tai investuodami? Absoliučiai. Ir va tai, ką pats paminėjai dėl fintechų, tai vėlgi susijęs su žmonėmis. Už to stovėjo konkretų žmonės, kurie tą spaudė į priekį, kad žiūrėkit, nu jeigu mes esam maža šalis, tai mes gal galim į kažką pasižiūrėti greičiau ir lankščiau. Mes galim dvigubai greičiau apsvarstyti tas aplikacijos licenzijom elektroninės pinigų institucijos užsienio investuotojai, negu kažkokia tai biurokratinė didelė šalis, kaip Prancūzija, ar ten Italija, ar Lenkija. Aš tų pačių Lenkų klausau, kuo iš Italietų vatinės, sako, žinai, sako, pas mus Lenkijoje per 10 metų nieks negavo naujos licenzijos. Tai sako, mes tikimės, kad gausim Lietuvoje. Tai vėl, tai yra privalumai, kur tą proveržį padaro žmonės. Ir mes iš tikrųjų kartais užsisukam savo ratą ir nepasižiūrim tų geriausių praktikų, nes kartais, ai, pasilyginam su Latvija ir Estija, jeigu čia mes gerai atrodom, tai viską išsprendėm. Kodėl? Lyginkime su Singapūru, lyginkime su tais, kurie turi pačius geriausios standartus pasaulyje. Kodėl mes lyginamės čia savo kaime? Vat jeigu pas Joną blogiau, tai reiškia viskas, mes čia gerai atrodom. Nu, kaip pavyzdys. Mes mokam mokesčius į dvi skirtingas institucijas Lietuvoje. Į VMI ir Sodrą. Kaip verslas. Pas Latvius yra tik tai viena institucija. Moka visus pinigus į vieną instituciją. Koks to privalumas? Nereikia, sako, dabar jau pradeda susišnekėti Sodra su VMI. Jeigu įmonė permokėjo vienai, o kitai nedamokėjo, tai jie gali kažkaip tai susidengti. 30 metų nieks nieko nesusidengia ir sako, čia verslo problema, kad tu permokėjai, tu tiesispręs, čia tu vis tiek skolingas valstybei. Tai mes net nesuvokėm, kad gali būti kitaip. Nepasižiūrėt, aš iš vakar kaip tik buvo diskusija su finansų ministrė, aš klausiu, sakau, tai gal padarom vieną instituciją pas mus, kodėl mes turim dva, kaimynai Latvijai, netoli reik važiuoti. Tada ir verslui paprasčiau, moka į vieną sąskaitą, niekada nepermoka, jeigu permoka, tai turi susibalansuoja greitai ir daug tokių smulkių dalykų. Vat imigracijos procesas, apie talentus mes kalbam, kaip galim būti konkurencingi, turim leisti atvažiuoti žmonėm greičiau.
Tai jeigu mes lyginame, sakau, su Latvija, Estija arba Lenkija, tai kartais tie patys Lenkai mus aplenkia su Baltarusiais per 5 kartus arba su ukrainiečiais. Jie pasakė ukrainiečiam, esi ukrainietis, na, gali atvažiuoti į Lenkiją ir iš karto milijonas ukrainiečių atsirado Lenkijai. Pas mus sako, oi, čia sako, atvažiuoja žali žmogeliukai, viskas reikia visas sienas užsiriboti, apsikalti, reiškia, kad čia netvažiuotų, nes pas mus čia perversmas bus. Bet mes su Lenkija neturim sienos jokios, gali dabar tie patys ukrainiečiai milijonas ateit pas mus pagyventi. Tai pas mus galvose saugom vieną, bet iš tikrųjų nesuprantam, kad laisvas judėjimas jau yra automatiškai. Tai mes kartais tas galimybės tiesiog pramiegam. Tai vat, kad nepramiegotumėm, reikia to progresyvos požiūrio. Aš tikiuosi, kad jaunesnė vyriausybė gal to požiūrio bus daugiau.